ね。Tai mes esam Super Gardenas, Panevėžio įmonė, kuris specializuojasi liofilizuotuose maisto produktuose. Tai yra NASA išvystyta technologija, kuomet labai žemoje temperatūroje gaunamas maistas su aukščiausio maistinė vertė. Kas įdomiausia, tai liofilizuojam ledus, kurie netirpsta. Čia yra lietuviški vaniliniai plombyriniai ledai. Čia mūsų yra naujausias projektas, remiantis ES finansavimo projektu. Tai yra 3D maisto printeris. Tai kaip ir visi sako, tie lietuviai jie moka. Jie kai nori, tai jie moka padaryti. Menas, dailė yra kuom gerai. Visi mes turim nuomonę. Jo. Vienam kūrinys labai labai patinka. Kitam tas pats kūrinys gali labai labai nepatikti. Nuostabi savybė ta, kad visi lankytojai teisūs. Per ES fondus į remontą įdėjo apie 1 000 000 eurų ir taip pat apie 300 tūkstančių prisidėjo Panevėžio miesto saldybė. Miestas investuoja ir gera gyventi ir Panevėžy. Tai aš dabar galiu stipriai rekomenduoti ir visiems savo pažįstamiems, kad čia atvažiuot, pasižiūrėt ir tiesiog sustoti ir užsiduot savo klausimus, vat, kas čia yra, kodėl čia yra. Jūs nuostabus būtumėt Panevėžio miesto dailės galerijos ambasadoriai. Šitie visi mėlyni geležiukai, kurie sukiojasi, ir ten kibirų padavimo linijos, tai čia yra Europos pinigai. Prieš tai, kol nebuvo šitų robotų, mes turėjom 4 fasavimo linijas, ginai fizinės žmogaus raumenys. Į dieną kilodavo 14 tonų. Aš, pavyzdžiui, namie galėčiau jį pasistatyti, kad man ten kokį bananą atneštų. Smagu, kad ir žiūrint į visą Senvagės vaizdą, matosi, kad keičiasi ne tik įmonės, bet ir pats Panevėžys. Ir lygiai taip pat keičiasi visas pasaulis. Užtat labai malonu visada čia atvykti ir čia būti.